Oi, oi. O, įdomu, įdomu. Pasižiūrėkime. Taip, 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 taip. Nagi. O, tai jūs, mano mieli vaikai. Ieva, Laurynai. O per metus jūs ūgtelėjate. Kaip nuostabu ir gera tai matyti. Labai gerai. Padėkime štai čia. Mano kalėdiniai elniai, kurie skraido kas naktį virš stogų, tiek apie jūs pasakojo. Aš taip nekantrauju ir vėl jūs aplankyti. Tačiau prieš tai turiu patikrinti, kaip elgiatės visus metus. Ar žinote, kad turiu stebuklingą biblioteką, kurioje saugau magišką knygą? Toje knygoje renku informaciją apie kiekvieną pasaulio vaiką. Nagi, pasižiūrėkime. Štai. Smalsu, kasgi čia? Na, kągi mes čia turime? Matau, šiais metais atlikote daug gerų darbų. Tvarkėsi savo žaislus, laiku ėjo miegoti, klausė tėvelių, dalinosi gerumu, didžiuojasi jumis. Oi, pasenau. Na, o dabar laikas pakalbėti apie dovanas. Žinau, kaip vaikams smalsu pamatyti mano žaislų dirbtuves. Dabar juose tikras dovanų gamybos įkarštis. Mano elfai pluša visą naktį, kad kiekvienas pasaulio vaikas gautų savo svajonių dovaną. Nagi, eikš, akies kampučiu pažiūrėsime, kas vyksta elfų dirbtuvėse. Eikš. Eikš. Žaislų dirbtuvėse nepastebėjau jūsų dovanos. Ji jau turėtų būti kažkur čia, ant mano stalo. Įdomu, kur ji dingo. Štai ir ji. Mano elfai tikrai gerai padirbėjo. Šaunuoliai. Na kągi, jau visai netrukus kinkysiu savo stebuklingus elnius ir atvyksiu pas jus įteikti jūsų svajonių dovanų. Žinau, kad labai manęs laukiate. Tik prižadėkite, kad iki to laiko ir toliau darysite gerus darbus, o stebuklingą naktį nepamiršite man palikti pieno ir sausainių. Iki pasimatymo! Rudolfai! Keliam pas Lietuvos vaikus! Rudolfai! Lėčiau!